Ketvirtadienį ryte per Vilniuje įvykusią avariją nukentėjo motociklo vairuotojas. Apie eismo įvykį Savanorių prospekto ir Žemaitės gatvės sankryžoje policijai buvo pranešta 9:57. Pranešėjas nurodė, kad sankryžoje automobilis parbloškė motociklą. Pagalbos tarnyboms apie avariją pranešęs žmogus sakė, kad motociklo vairuotojas yra sąmoningas, tačiau jam reikia medikų pagalbos. Įvykio vieta buvo pasiųsta greitoji pagalba. Avarijos aplinkybes tyrė policijos pareigūnai.